Valstybinės mokesčių inspekcijos vadovas Dainoras Bradauskas turi trauktis iš pareigų. Tai sausio 20 dieną pranešė finansų ministras Vilius Šapoka. Ponas Dainoras Bradauskas, vykdydamas tarnybinės pareigas, nedarbo vietoje, darbo dienomis ir darbo metu sistemingai ir kryptingai susitikinėjo su koncerno MG Baltic viceprezidentu Raimondu Kurlenskiu, aptarinėjo mokesčių vengimo schemas ir kitus su mokestiniais patikrinimais susijusius klausimus, nors tuo pat metu Valstybinė mokesčių inspekcija vykdė MG Baltic ir jos akcininkų patikrinimus. Be to, viename iš susitikimų aptarinėti mokesčių inspekcijos atlikti ir atliekami UAB Vilniaus prekyba ir jų akcininkų kontrolės veiksmai. Ponas Dainoras Bradauskas atskleidė tik mokesčių inspekcijai žinoma informacija apie minėtos įmonės akcininkus, informavo apie dar vienos pageidautos įmonės mokestinio tyrimo eigą. Ir stulbina ne tik atvirai valstybės interesus menkinantis tokios svarbios įstaigos vadovo veiksmai, pataikaujant tyrime minėtoms verslo grupėms, bet ir naudojamas, sakyčiau, kriminalinis žargonas, niekinimas valstybės vadovų, konspiracija. Laikinai mokesčių inspekcijai vadovaujantis viršininko pavaduotojas Artūras Klerauskas pranešė, kad inspekcija aktyviai bendradarbiaus su finansų ministerija, vykdant institucijos procedūrų patikrą.